Tada man malonu, kai reikia atnešti papildomų kėdžių. Tai nešėjo, toksai būna džiaugsmas, aš tai nekalba, visi kaip gerai, kad pas mums šitas renginys vyksta. Taigi sveikinu visus, visi pažįstat Vytautą Toleikį. Ir mes jį pažįstam ir nedrįstu vadinti mūsų bičiuliu, kuris čia dažnai būna, kuris ne pirmą kartą ir dalyvio, ir žiūrovų vaidmenyje, ir knygų dovano, ir ekskursijas veda. Nuostabu, kad tokių žmonių yra, ir nuostabu su jais draugauti, bendradarbiauti. Jisai ėmė ir staiga jau daug prisiminė, net knygą parašė. Prisiminės. Tai man tik tai šito pasidžiaugus, pasveikinu visus ir jį patys su knygos pasirodymu. Lieka jie atiduoti patikimas štai Tomo Vaisetos ir Mindaugo Nastaravičiaus rankas ir manau, kad jie puikiai šitą vakarą turės puikų plaukėjimą su šitą knygą ir puikius prisiminimus. Tai linkiu gerą vakarą. Tai labas vakaras, kad nebūtų plaukimas visai plaukimui, tai gal aš jau pabandysiu palaikyti vairavaizdį kažkokį, tai bet dirbamas. Vytautas Toleikis, kaip suprantu, čia daugumai bent jau iš viešumos tikrai yra žinomas žmogus. O kas pažįstas asmeniškai? Galėtum pakelti rankas prieš asmeniškai? Ką reiškia pažįstas? Na, esate bent jau bendravęs. Bet visi, kurie pažįsta, čia tokių vis dėlto yra dauguma, tai turbūt žinote, kad jis yra neįsiemimų istorijų bazė, duomenų bazė, savotiškas praeities Google'as, kur pasirinkamas pavardės iš esmės būtinai kokios istoriją. Ir man atrodo, kad buvo savaime aišku, kad anksčiau vėliau jį reikėjo tiesiog priversti parašyti knygą, nes nutarsis galbūt palies ir kitiems žmonėms nuo savo istorijų, ne? Jie sudės į šitą knygą. Tai, bet kas bendravo jau po knygos parašymo, tai turbūt žinote, kad nieko gero iš to neišėjo. Knygos parašymas tik akumuliavo jame atmintis, dabar dar daugiau istorijų pasakoja. Kai mes su juo susitinkame, daugiau kiekvienas sako, aš dar to neparašiau. Jeigu kas nors ten primėjo, kas nors istorijai sako, bet aš to istoriją parašiau tik tokią dalį, iš tikrųjų istorija va tokia yra visa. Tai šia prasme, aišku, nieko nepavyko, bet knyga iš tikrųjų pavyko. Ir tai aišku yra atsiminimų knyga, tai atsiminimai apie vieną laikotarpį, tai yra apie sovietmetį, tai yra apie jaunąjį Vytauto Toleikio gyvenimą Baruose. Ir tai yra, na, žanras tai yra atsiminimai ir aišku, kaip atsiminimai paprastai sakoma, tai yra tam tikro laikotarpio atspindys. Bet galvokimas apie šitą knygą, aš visai nesnai pagalvojau, kad vėl tai yra turbūt ne vieno laikotarpio atspindys, bet mažiausiai trijų epochų atspindys, trijų skirtingų laikotarpio atspindys. Turbūt galima būtų pasakyti apie visas geras atsiminimų knygas, bet šiandien mes kalbam apie Vytauto Toleikio knygą, dėl to galima apie jį kalbėti. Kad, na, pirmiausia, akivaizdu, tai yra atspindys sovietmečio praeities, tai kas vadinama vėlyvuoju sovietmečiu, tai kas vadinama kasdienybė sovietmečio, kaime, barvai, buvusiame Klaipėdos krašte. Bet turbūt yra svarbu tai, kad noris tai iškart pasakyti, kad tai nėra tik knyga apie sovietmetį, bet tai yra knyga ir apie, tai yra atspindys epochos, kuri jau sovietmečiu buvo prarasta, tai yra apie Klaipėdos krašto kultūrą ir to laikotarpio praradimą. Kuris knygoje, mano galva, išnyra įdomiausiais rakursais. Tai yra ir užrašais visokiais vokiškais, kurie nukritus prastiems sovietiniams tarybiniams dažams atsiskleidžia kokio nors pastato, buvusios krautuvės vokiškos. Atsiskleidžia tas laikotarpis, kai mažasis Vytukas mokykloje deklamuoja propagandinį sovietinį eilėraštį apie blogą nacistinę Vokietiją, o jau suaugęs Vytautas susigėsta, tai, kad jis kažkada būdamas mažas tokį propagandinį eilėraštį kalba. Labiausiai ta epocha prarasta turbūt atsispindi per žmonės. Žmonės apie per varvų gyventojus, kurių istorijas neįtikėtinų būdu kažkodėl tai Vytautas sugeba prisiminti iki šių dienų. Jo atmintis yra šia prasme, yra įsikunčiniško tipo paskutojas, kuris pilnas ir istorijų, bet ir atminties apie pačius įvairiausius žmonės. Tai va žmonės, tie, kas neskaitė tikrai išmoko, kad tai bus viena įdomiausia, turėtų būti dalis. Tai yra apie pačius įvairiausius žmonės. Ir jo žinios apie tos žmonės, kur atrodytų, nu kur tu ten gali žinoti, kokia nors pamiškėje, barvų gale, kaip sako, kažkaip pamiškėje gyvenančio kokia nors vienišą moterį arba seserys vienišos. Kas gali apie jas ką nors žinoti? Bet Vytautas apie jas žino ir per tą žinojimą jis atskleidžia, mano galva, pirmiausia, Klaipėdos krašto istoriją. Ir trečioji epocha, kuri atsispindi, šia prasme, ne visą laiką tai pasitinka su atsiminimais, tai atsispindi šių dienų epochotoje knygoje. Dviem būdais. Pirmiausia, atsispindi, kokie atminties kultūra yra susiformavusi Lietuvoje, kaip mes prisimename kaimą. Ir tai aš daugiau tiesą kalbu apie jaunus žmonės, apie, na, ir mano karto žmonės priskirčiau prie jaunų. Tie, kurie skaito, auditorija tikrai nemažai yra skaitantis būtent jauni žmonės,
ir dėl to, kad Vytautas yra mokytas, bet ne tik dėl to, jie pirmiausia nustemba, koks yra tas kaimas sovietinis. Ar toks yra kaimas, nes iš esmės yra paveldėta atmintis, suformuojamas vaizdinys, kad jis toks romantiškas. Na taip, gyvenimo kokliavų nuosmukį patirintis kaimas, bet vis dėlto labai dar romantiškas kaimas. Ir čia studija paaiškėja, kad tai yra kaimas, kur moteris netgi tuštinasi kažkur pakrūmėse, nes nenori tualete tuštintis. Fermose dedasi orgijos, kokius šiandien tik tai gali per internetą pasižiūrėti. Ir panašus dalykai, kur iš tikrųjų atrodo, tai va toks tas kaimas, jis nėra joks romantizuotas, jis yra visoks, jis yra žmonių gyvenama vieta, tais laikais gyvenama vieta. Ir kitas dalykas iš tikrųjų tai, kas vėlgi jauniems žmonėms, man atrodo, šios epokos labai gerai atspindi tokia vaizdinį, kad iš tikrųjų apskritai nėra žinoma, kaip tame kaime buvo gyventa. Jau užaugo karta, kur iš tikrųjų netgi pas senelius nebevažiuoja vasarą į kaimą. Ir šia prasme, man atrodo, aš va, tiek kalbėjau su žmonėmis, savo amžiais netgi jaunesniais, jiems tas labai yra palieka didelį įspūdį, va, tas sovietinio kaimo vaizdinis. Tai šia prasme, man atrodo, tai yra savo trijų epochų atspindys, kuris sutelpa va šitos porą šimtų puslapių. Be abejo, kad ten viskas yra fragmentuota toliau, bet man atrodo, kad tai yra svarbiausia. Ir tai norėjusi iš karto pačiu pradžiu akcentuoti, nes didelė yra rizika šitą knygą persit kaip blestuvų istorijas. Po tų blestuvų visų tokių paviršinių sluoksnių slepiasi mažiausiai trijų epochų tokie šukės, jeigu norite, o gal tai ne šukės, gal kažkas daugiau tikrai labai turtingas pasaulis. Tomas viską pasakė faktiškai pražingiausia. Ar girdisi gerai, galėtų viskas? Žinot, tai Vytautas turi dukrą Ievą Toleikytę. Jinai išleido pirmąją knygą jau turbūt prieš kokį 7-8 metus, Garstyčių namas. Ir prieš kokius 2-3 metus turėjo pasirodyti jos romanas, bent jau viešumoje tai buvo kalbama. Romanas nepasirodė, bet išėjo štai šita knyga, todėl aš turiu įtarimų, kad gal čia ir Vytautas parašė. Tai talentingai parašyta. O jeigu rimtai, tai žinote, prieš 8 metus Lietuvoje pasirodė viena knyga, kuri turbūt paties autoriaus nuostabai daugam buvo svarbi ir daug buvo plačiai aptarinėjama. Tai buvo Marcelijaus Martinaičio atsiminimų knyga Mes gyvenome. Irgi tokios beje, nu, šiek tiek tamsesnės žalsvos spalvos. Ir be jokios abejonės Marcelijus Martinaitis buvo literatūrinė figūra ir tie jo atsiminimai veikė ir visą kultūros lauką, kaip jisai buvo užrašų iš raudonojo sąsiuvinio autorius ir tarsi norėjosi, laukė iš jo auditoriją tokių prisiminimų, tokių memuarų ir ta knyga suveikė. Ją skaitė ir įvairių kartų žmonės, tai aš tikiuosi ir tikiu, kad šita knyga taip pat gali tapti tokiu reiškiniu. Be abejo, autoriai yra skirtingi ir Marcelijus Martinaitis taip pat nevengiantis tokio kartais ir ironijos, ir sarkazmo, bet vis tiek jį veikia ir tas, na, toks kultūrinis, socialinis kontekstas kaip didelio Lietuvos poeto. Vytautas Toleikis galbūt tokio, na, tokios atsakomybės, tokio krūvio nejaučia, todėl leido savo taip tarsi paprasčiau, laisviau kalbėti apie tą 7-ojo, 8-ojo dešimtmečio Lietuvą, apie tų žmonių santykius. Ir žinoma, kaip ir Tomas sakė, nors reda knyga šiandien pasirodanti Lietuvoje, kurią tu skaitydamas naktį, tai pradedi juoktis, kad pažadini namiškius ir, tarkim, pasitarasis turbūt atvejis buvo Rimanto Kmitos pietinė kronikos, kur irgi visi skaitėm, juokėmės, bet tai nėra kažkokia humoristinė knyga, suprantame, kad apie Lietuvą ir jos nepriklausomybės aušrą čia šiuo atveju yra lygiai taip pat. Po viso to, na, cituojant Vytautą Toleikį Pisiaus kontekstu, kur vieni su kitais ten tvatinasi, yra ir giluminiai reikalai. Ir man tokia jautriausia vieta, nors ne vėlgi yra labai komiška, bet aš tiesiog prisiminiau, kadangi pats esu irgi užaugęs tokioje mažoje bendruomenėje, kur vieni kitus visi pažįsta, kad Vytautas pasakoja apie tėvą, kuris yra gerokai įkaušęs ir eidamas mišku labai užsinori sisioti.
bet pats jau nebesugraivo to reikalo ir mama ištraukia uodegą, kaip Vytautas prašo, ir numyžina tėvą. Ir jisai labai laimingas, grįžtant dainuodamas namo atgal. Aš pagalvojau, kad kažkaip mūsų kaime moteris leisdavo vyram prisisioti kelnes. Nežinau, ar taip jų nebemylėdavo, ar... Tai iš kokios detalės galima labai daug ką pasakyti ir apie tėvų tarpusavio santykius ir kaip juos prisimena autorius. Tai toks pirminis įspūdis. Dabar jūs tam ar Jėva nepadėjo? Tai jo, čia apie Jėvą dar atskirtau. Tai labas vakaras ir labai ačiū, kad jūs atėjot, kad ir ne vienas iš čia esančių tiesiai po darbo atvarė, tai tikrai yra didelė auka ir už tai labai esu jums dėkingas, kad jūs esu jums skolingas kažkiek tai vieną ar dvi valandas, kiek čia mes užtruksime, tai turėkite galvoje. Tai pasisuksim greičiau, manau. Tai iš tikrųjų labai nuoširdžiausiai dėkoju, kad jūs atėjote. Na, dėl tos knygos, tai nu, taip išėjo jau, kad jinai atsirado, tai čia reikia daugam labai dėkoti ir labai daugam dėkoti ir žmonos kantrybei ir aišku, pribuvėjai, skatintojai, nes viskas atsitiktinai ta knyga iš tiesų atsirado, aš neplanuoju jokios knygos. Bet atsitiko taip, kad vat, norėjau rašyti apie Kalenbachą, pradėjau rašyti apie Klaipėdos kraštą, po to nunešiau, pasiūliau naujam Židinis susidomėjo, sako, tai gal dar apie Zankanos parašyti, sakau, apie Fermą galiu parašyti tarybinę, parašiau apie Fermą, paskui apie Žiūrkės, ir po to kažkaip žmonės pradėjo labai švelniai spausti, kad gal reikia ką nors rimčiau sugalvoti. Taip atsitiko, kad aš prieš du metus vasarą šiek tiek turėjau laiko ir kaime, taip ramiai, per mėnesį ir tą knygą išpirėjau. Tai tokia yra jos tarsi istorija, tokia paprasta labai. O čia daug kas sako, kad atsiminimus rašyti, nu, tada nesi toksai jau visiškas toksai ir dyla, tada dar palaukti ir taip toliau, ir taip toliau, bet mano nuostata buvo tokia, kad reikia, jeigu dabar, nu, kažkaip jaučiu, kad vat, kažkas eina, kažkokie, reiškia, failai, kažkas lenda iš manęs ir pagalvo, kad reikia paimti ir užrašyti, ko aš čia kankinuosiu. Tai nesikankink, sėsk ir rašyk, nu, tai ir parašia. Tai vat, tokia galėtų būti istorija ir čia įvairiai galime tą tekstą pasižiūrėti, kad taip tai yra atsisveikinimas su barbais. Su prarasta tėviškė, kurios niekada nebebus, kurią aš tik prisimenu, aš paskutiniu metu vengdavau važiuoti į Bargus, kad nesugriauti to vaizdo, to rojaus, kaip jis atrodė, nustebėjau, dabar jau girdė, jau tvartas sugriuvo, nebėjo. Tai nebevažiuok. Ne. Tai va, tai, žodžiu, va, ir tai buvo toks mėginimas tarsi nusileisti į tą laiką ir viską taip, kap sugaudyti ir į konservą tokį padaryti, kaip čik, tokį sloniką įdėti, reiškia, kad aš turėčiau tos savo barbus, nu, kad dabar knygos pavidulė. Nu, kiek pavyko, nežinau, tai pradėkit klausinėti, aš pasimėjau. Su to mes esam labai rimtų klausimų pasiruošę. Pavyzdžiui, jūs rašote, kad visi gyvuliai, ypač mylimi, turėjo vardus. Tai kodėl karvę vadinote Juknevičiai? Atsakau, reiškia, nu, čia niekam nepasakau, reiškia, esmė yra kokia, reiškia, karvės buvo labai tokia nuosės, ypatingai tokia buka, riesta nuosės, tokia, nu, žino, kumpanosės tokia labai, o buvo traktoristas Juknevičius, kur buvo labai kumpanosės, nu, tai ta karvė ir paraminė Juknevičia, reiškia, tai dėl to vardas atsirado. Tarsi, visos pravardės, tarp kitko kaime, pravardės arba gyvulukų vardai, jie visą laiką kažkaip labai natūraliai atsirasdavo. Nebūdavo taip, sėti galvoja kokią pravardę kaimynį uždėti. Būdavo koks nors nuotykis, reiškia, kažkoks atsitikimas ir atsirasdavo kažkokia istorija. Čia kaip su karvės tešminė, reiškia, kur buvo toksai stribas, ar ne, jisai ten stribai ten buvo karvė papjota, jie ten mėsą išsilogė, išsitampė, reiškia,
O tas tamsuoju uždėjęs matyti karvės tešmenis. Nežino, kad karvės tešmenis užsikišo už skverno ir eina, o ryte išaušo ir jis eina per kaimą ir karvės papai kišo. Ir aišku, visas kaimas baisiausiai juokės, jis pateko į folklorą kaimą ir jis atsikėlė į Klaipėdos krašto. Istorija vis tiek jie atsidėjo nuo bagą. Svirduoja. Ir kai mamaitė su juo susikolidavo dėl pievų, daugiausiai dėl aro. Žinot, ten užsėjo per daug, ten porą metrų per daug užsikabino ar panašiai, tai nu, kaimiečiai vis tiek dėl to stumdydavosi, ar ne? Tai kai jau bardavosi, tai būdavo jau paskutinis, eik karvės tešmens persinešti. Ir viskas, jisai paraustų, susidėmėlį, bėgo namo, nei žodžiai nebesako. Nes yra tik taip, įjungit, pip dyvyt, ir viskas, jisai lėtė jau pat dyvyt, nes yra karvės tešmens. Nu, čia jau tos istorijos jos tokios yra. Tai Juknevičius, aišku, konkretus yra atsakymas. Yra tokia, kai kalbam apie atsiminimus, tokia yra reklaminės notacijos klišė, kad atsiminimai yra labai atviri, ne? Kiek iš esmės knyga vadinasi atvirai, ne? Nes atsiminimai yra būtinai atviri. Bet tiesa, nu, tavo knygos atžvilgiu, tai tikrai jauti, kad tai tikrai yra labai atviri atsiminimai, palyginti su to, kad šiaip paprastai skaitai. Bet aš paskui pradėjau galvoti, kad vis dėlto tas atvirumas toks yra subrendusio žmogaus atvirumas. Paprasme, kad ypač kai žinodamas, kad tu rengiam tą knygą, nors skaičiu tą tekstą, tai žinau, kad mes svarstytam, ar čia reikia tą vaitą, nereikia, kad kurias vardus pavardės reikia pakeisti, kai kurias vietas netgi išbraukėm, ne, kad tiesiog pagalvom, kad per daug, kai kur ginčiamės, ar reikia, ar nereikia, vienu sutikė, kad reikia ištrinti, nes per daug jau yra užspausti, ar viskus pisius, kitur ne, laikys iki galo palikome, nes reikėjo palikti, viskas čia yra autorių sprendimai. Bet aš pagalvoju, kad tas atvirumas toks yra toks jau subrendusio žmogaus atvirumas, tas mes yra labai reflektyvus atvirumas. Tai yra apgalvotas, kad kur reikia paspausti ir atvirio negu įprastai pasakom pasakyti, o kur reikia vis dėlto grįžti į tokį tradicinį pasakojimą. Ar mano šis toks įspūdis bendraujant su tai matas pasiteisina, jis toks ir buvo ar ne, ar aš klystu? Ir taip ir ne. Aš esu brandus žmogus, aš tiek spėjau, kad jau vis tiek jau, kaip mamaitė, kaip sakydavo, apie mes šūdą išėkis. Aš jau vis tiek jau nebesu jau toks pasanas. Bet jeigu rimtai, tai nu, tiesiog man taip rašėsi. Aš kaip, nu, kaip pasakoju, aš įsivaizduoju, kad aš pasakoju Jėvai, kad pasakoju Galetai, nu kažkam aš pasakoju, taip ir pasakoju. Taip ir rašau. Mano kūdikiai pastebėjo, mokiniai, reiškia, sako, kad nu, jis maždaug taip ir rašot, kaip jūs kalbate, taip jūs ir rašot. Nu, tai aš toks biškį birnelis kaimo, reiškia, toks pasakotojas, reiškia, toks kaip man einas. Bet aš yra tokia žemaitiška tradicija. Mes dūmininkai esame tokie biškį grubijonai. Reiškia, nu, viskas yra pakankamai tiesmukai, ar ne, įvardinama, reiškia. Jeigu žmogus nori ant rimto, tai jis visiems paskelbė namuose, virtuvai, ai, nu ant rimto, labai aiškiai pasako. Žinau, kad ne ant trumpo reikia. Tai, nu, toks paprastas, visiškai paprastas gyvenimas, reiškia. O dėl vat, kas rašys kiti memuarus, tai rekomenduoju, Vaisetukas yra puikus redaktorius, jis tai jokių įtampų nebuvo, o ne, jokas čia, reiškia. Ir struktūrą, aš pažiūrėjau, norėjau labai chronologiškai, jis pasiūlė, gal visgi šiek tiek pagal siužetų sudėliokim, gerai, sakau, tinka. Vienoje vietoje buvo taip nusprendęs, kad šitoje vietoje nestupysi, reiškia, jeigu ką, tai mamaitės vis tiek mirtis turi būti priekyje. Nu, šitoje vietoje būčiau ten susiriejęs, galbūt sceną iškėlęs jums kokią nors ir panašiai. Tik viena vieta, bet tam pačiam neužkliuvo, tai taip ir liko. Va, tai, ne, viskas buvo, man atrodo, kažkaip. Nu, labai, labai, labai paprastai. O tas vidinis cenzorius, jo iš esmės aš nelabai turiu. Bet yra kai kurios temos, sakykime, aš esu labai dėkingas, sakykime, savo pirmąjį mokinį, Jonui Morkų, kuris pasiūlė, pavyzdžiui, kaip dviejų pavardžių neįdėti, ar ne? Aš jau praeitą kartą kalbėjau, kad tai atrodo. Nes o gal anūkai nedaug dėjo per kažkokią keiščiausią atsitiktinumą fatalį, nors jie knygų neskaito, aš tikiuosi. Bet jeigu paklius, ar ne, ir jis taip paaiškės, kad jų, reiškia senelis, taip švelniai tariant, buvo visiškas vokiečius. Ir tada, ir kaip jam jausis, iš tikrųjų, tai tik žmogui depresijai gali varyti. Ir Jonas mane įtikino. Ir aš taip buvau užsispyčiojęs, kad ne, būtinai visas turi būti autentiškos pavardės čia, vos ne parodymai prokurorui, reiškia. Ir jis mane įtikino, aš dabar taip džiaugiuosi, kad aš tas vietas, reiškia, tokį dar fikciją padariau kaime trys Jonais, čia su vienu iš šitas atsitiko. Ir dabar šitas vietoj tokia gan gerai jaučiuosi dėl to.
Yra truputėlį neramumo, įsivaizduoju, kad galbūt auklėtojas vis tiek, mano buvęs, po kokie pusmečiai, vis tiek jam paklius į nusrus tą knygą, jisai skaitys ir ten žiūrės, ten kiekvienai lūtė, tai kaip aš čia pavaizdavau. Bet aš vis tiek, man atrodo, kad nieko čia, nieko ten nestūnavo. Bet aš neleisiu lengvai išsisukti su šito atsakymu, kad tarsi tik tai vienintelis stabdis buvo, kad nenoriu užgauti kitų žmonių, jos ten, nežinau, kad jie pas jūs tarp šmeištė, panašiai. Aš labiausiai pykstu dėl vienos vietos knygų ir tą išduosiu, nu tokį, čia gal žmonės jiems neužkliūtų, bet kai padavai pasakysiu, visiems užkliūsta vieta. Yra tokia vieta, kurioje Vytautas ten kelis kartus tarsi užsimena, kad tėvas ten kažką turėjo kažkaip iš savo praeitį, kažką, ką norėjo papasakoti ir galiausiai, kai jau pamatė, kad jau Vytautas tarsi užaugęs ir pasiruožęs, kaip brandus žmogus išklausyta istorija, jis pasodino Vytautą ir papasakojo tą istoriją. Ir skaitytojams nepasakoma, kad tai yra istorija. Tiesiog lieka tarp tėvo ir pasakojo tą istoriją, kaip, na, kaip jiems kažkoks tai... kažkia tai tokia paslaptis, kurios negalime atskleisti. Tai vadinasi, kad tų tokių vidinių saugiklių buvo daugiau. Buvo. Bet čia, matot, yra, buvo, čia buvo sąmoningas, reiškia, čia buvo sąmoningas sprendimas. Aš turiu, reiškia, tėvas, tai, kai jis man papasakojo, tai jis taip labai fragmentuotė. Mano mamai tai pasakojo, jie yra, tėvas nebuvo pasakojo. Jis taip, nu, taip toks nelabai šnekus, toks, kniurkė savyje, reiškia, jam taip nelabai reina ten. Ir iškalbos ypatingos papa neturėjo. Mamaitė, jo, mamaitė taip. Tai va, tai matau, tai istorija tokia, tai yra tiesiog ištisas nuo gyvenimo istorija atskira, kaip jisai, reiškias, buvo kontrabandininkas Klaipėdos krašte. Ir taip, tokia atskira visiškai istorija ir man pasirodė, kad jinai yra tokia nikčimų. Ne, va, jinai, nu, jinai toks kaip apie, nu, po skriptum kažkoks dar papildomas siužetas, dar tai būna tam pridedamas apsakymas, kai kokiuose moderniuose romanuose būna romanus, o paskui dar šnirt kokias nors įdedi, dar kokią nors ten tokią apendiksą. Tai tai Tomo romanas buvo antra dalis. Nežinau, aš negaliu čia nenoriu. Ne, čia praktau. Jo, tai va, tai žodžiu, man pasirodė, kad tai yra nelabai. Paskui kitas dalykas, galbūt pastebėti, kad aš apie jokias erkes nieko nerašau, reiškia, nu, šaukdinom, taip, ten buvo kažkas, kažką kabino, ten viskas lyg tai buvo, bet aš, jokių ten love story nėra. Ne, bet čia aš, čia žmonos baimė, čia natūralu, kodėl čia legitimu, čia dar kai išvis, dar piemo, dar buvo, čia buvo galima, kad ir pasakai. Bet jeigu rimtai, aš pagalvojau, kad, nu, galima ten... Bet man net į galvą netėjo. Kažkaip man organiškai gavosi, kad aš apie tas savo tas mergas, aš nusprendžiau nieko nerašyti. Nu, buvo ten viena, kita, bet reiškia, bet ne taip ir įdomu, bet tai yra, Parulskis yra tiek daug apie tai papasakojęs, kad net aš manau, kad jeigu aš pradėčiau staiga rašyti apie kokią ten laimą, ten dar ten nors, tai paskui, sakys, nu, čia kažkoks nevykęs, kažkoks tai... Pilypas iš kanapį išlindo, bando čia ale parulskiškai kažką irgi papasakoti, tai po mandrį apie seksas. Laima atėjus šį vakarą. Prašau? Laima šį vakarą atėjus. Ui. Ne ta. Va, tai būt šitai. Nu, aš įsisukinėjau kaip žiūrintys dabar, bet ką daryti. Aš dar pagalvojau, kad jūsų dviejų knygos šiek tiek susijusios, nes Tomo pirmoji knyga vadinasi... Užmiršau bebro konservus. Pamiršau dabar. Aš papasakosiu, kad dar pasnavėjo. Tomo pirmoji knyga vadinasi Paukščių miegas. Tai vadinasi toks miegas, kai žvėris šiek tiek būdrovai, tai ta miega pramerkėsi akį. Jūsų knyga vadinasi Pasakojimai prabūdus, faktiškai irgi susijusi su miegu, toks dar ne ką tik atsibūdus. Tai čia, nu, čia nesvarbu, tiesiog pagalvojau, kaip garsiai pasakiau. Jūs atminėjote apie tą fikciją, kad ten Jonus supainėjot vietom. Ir vietomis tas pasakojimas įgyja tokių eseistikos bruožų, tokios beletristikos, gal publicistikos. Nebuvo niekur pagundos šiek tiek pratęsti sakinį. Čia buvo, čia yra toks kaip apendiksas, kaip rudimentas, kaip nukerdas, kai žmogus ten su kiaulės uodega gimsta. Tai iš esmės, nu, kaip pasakyti, buvo tas tekstas, gimiau Klaipėdos krašte, Klaipėdos krašte, toks didelis, toks kaip, labiau kaip esi, toks pusiau esi, toks pusiau apybrėžė, toks nei šioks, nei toks. Ir aš taip labai naiviai galvojau, kad aš jį puikiai panaudosiu į knygą.
Ir tai pagal eilį tik turkštis dėjo tą visą gabalą didžiulį tokio, galvoj, čia daugiai puslapis, visai turėsiu gerą gabalą knygos ir panašiai, panašiai. Ir aš žiūriu, kad jisai man nesiderina visiškai. Nu kažkaip, kad čia kitas žanras. Arba reikia rašyti atskirą kažkokią tai pusiau esė su dokumentais, galbūt net išnašo kuo daugiau, kad apie Klaipėdos kraštą galima atskirai parašyti, arba kaip Klaipėdos krašto civilizacija buvo sunaikinta. Rusų, vokiečių, lietuvių rankomis, visų rankomis, ne, net atgimimų laikais, kaip tas Klaipėdos kraštas, tai buvo naikinamas. Reiškia, tai man pasirodė, kad tai yra atskiras žanras, reiškia, ir už tai aš man beveik, aš beveik nieko nebepanaudojau iš to, kas buvo tame tekste ir tada gimė tie portretai apie Madlynės visas parašiau, Beigelytės, reiškia, ten reiškia, apie Talynę, reiškia, kaimo durnelė ir panašiai, tai tada atsirado, kad nusprendžiau, kad geriau tos portretus įdėsiu, tos žmonės kažkaip reikia įamžinti, tai va taip gavosi. Jūs dabar gal kokią ištraukėlę paskaitykite? Apie ką aš norėjau apie Šmirį, bet aš apie Šmirį jau skaičiau. Per žmogų, kai nors paskatyti. Apie Lynę? Apie Lynę net, jam iškiai. Esra įdėjau. Visą knygą Esra įdėjau. Ne, tikrai čia Tomas čia tai perdeda. Nieko čia nėra. Nieko čia nėra iškis beveik. Apie ką sakai? Apie žmonės? Apie žmonės. Apie lėkninkus, apie tumpotokštį. Tinka? Aš 2 metus dirbau elektriku. Beje, mokiu į stulpus laidėtų elektrus. Ir dabar mokėčiau. Turiu nagės, visai neblogas. Aš dabar neturgoje atminimui nusipirkau. Kalvarijoje turgoje vieną kartą žiūriu, toks čiuvas pardavinėja. Sakau, nu, po kiek ten tai žiūri, diržas blogas. Nu, ten falšyvas kažkas matau, ten nu, tokio gabalo trūksta. Sakau, klausyk, diržas netinka. Ir aš ten dar kažko pradėjau kabinėtis, kad ten ne visai varžtai tvarko, žinai. Suprato, kad profas priėjo. Ir jis tada gerokai man kainą beveik trečdalį nuleido, nu, sako, lazminį. Ir aš tos nagės kaime turiu. Dabar iš tiesų, tai grinai atsiminimu. Bet aš jis pradėjau naudoti inkilus labai patogiai kelią. Nereikia kopičių tampyti, nagės šnaip, įstulpa, iš tiesų, neįmerė viskas. Ir kelis inkilus taip labai aukštai įsikėjo. Visi žiūri, kažkaip nustebė, kad ko taip aukštai inkilus. Va, tai va čia nagės. Ir aš esu dirbęs 2 metus elektriku. Elektrikas tai buvo maždaug kaip statybininkas Rožinė Pantera, jeigu žinot serialą. Tai kažkas panašaus, Violeta gali papasakoti, kaip aš mygtuką tą skambutį įtaisiau į duris, kaip ją vos nenutrenkė elektrą. Jis man iš tokio nuskabaus darbą. Nors Drungilas mane iš ministerijos konsultavo, kaip pajungti. Aš iš profesinio atsakingai. Prašau. Už profesinį atsakingai. Nu tai va, bet atsitiko, kaip atsitiko. Tai elektrikas iš manęs tikrai buvo niekam tikęs, bet, nu... čia aš visiškai nesigėdinu, kad aš buvau udarniai komunističias kautruda. Reiškia, tarp kitko davė man tą vardą dėl to, kad neturiu pragūlų ir nizapilniras. Reiškia, vat nekartu, vat sako, nu, tu tavęs girto nieks nenutvėrė, plus... Reiškias, pravaikštų neturi ir man už 2 metų, reiškias, prieš stodamas į pedagoginį, aš gavau dar net komunističias kautrūdą. Išsaugojau tą knygutę, turiu ir, nu, ne vitrinai kažkur namuose yra, bet stalčiai jau normaliai. Lietuviškai darbo spartuotis, nes tai yra mokinių, kurie nėra. Ai, aš žinau, kad yra mokinių darbo. Nu, va. Komunistą darbo spartuotis. Reiškia, tai aš dabar pradėsiu šiek tiek vėliau, reiškia, ir kalbu apie tai, apie, mes buvom 3 elektrikai. Aš, reiškia, toks piemuo, dar visai jaunas, nu, toks piemuo, buvo pumpotrukštis Albis Jurgutis 28 metų ir buvo toksai sibiriakas iš tremtyje gimęs, reiškia, 3 metus flotė tarnavęs ir panašiai, jaunas, reiškia, brigadininkas. Ir mes tokie visi buvo pakankamai skirtingi, tai aš truputėlį praleisdamas tokį pabandysiu epizodą paskaityti. Kai atsibosit pakelti, taip atsargiai pradėkit rankas pamerkti, mažiau metu man rankai pamaniau, sakyk, mokyti ir baigti. Va. Čia apie... Nu, kad ir nuo čia galim pradėti. Pagaliau įsidarbinau geležinkelį. Galvam atsistoti, ne? Gerai. Pagaliau įsidarbinau geležinkelį Šiaulių ETR elektrikos tinklų ruožas.
Kaimynai Kukštukai dirbo Šilutės geležinkelio telefono linijų monteris, jie ir prirodė. Mūsų kaptiorkė buvo šalia Šilutės geležinkelio stoties. Buvome trise – brigadininkas Jonas Petrauskas, Algis Jurgutis ir aš naujotas dar Piemu. Ir visi trys tokie skirtingi. Aš kaip Kysa, atsidusėti mėgstantis melancholikas, Kysa ir mūsų kartinas. Dabartinis kartinas, Kysa Maisėvičius. Reiškia, atsidusėti mėgstantis melancholikas, Jonas klasikinis sangvinikas, Algis cholerikas. Labai greitai įtūždavo, tik parausta, akis sublizga ir to įspjaus kokį pasiūlymą į sniukį. Pastarajam buvo tik 28 metai, bet atrodė gerokai vyresnis. Aš gal atsistosim, taip smagiau. Nes aš mokykloje pratęs kalbėdamas kalbėti. Pastarajam buvo tik 28 metai, bet atrodė gerokai vyresnis. Nedidelis, trumpomis kojytėmis, nuolaus plimpimo išsiauginęs didelį pilvą, dėl kurio brigadininkas anam negirdint mėgdavo pasijuokti. Atrodo kaip vesinti karvė po savaitės veršiuosis. Nešioj Algis pusiaurius žemyn nuleistus ūsus ir tik šepečio sušukuojamos ševeliūrą. Todėl jo galva atrodydavo didoka kaip kokio pūgžlio. Dėl tos išvaizdos jį vadiname pumpotaukšliu, bet jie akis nesakydavo, būtum pamėginis. Buvo grįžęs iš zonos ir regis teistas už muštynes. Matyt, dėl to turėjo kažkokį blogiuko kompleksą, buvo didelis stotyje būtinčių milicininkų draugas, ko ne draugovininkas. Su Algiu esu nekartą užėjęs į stoties būtinčio milicininko kabinetą. Po stiklų lindėjo atgrabė ranka surašytos pirminės apklausos špargalkė. Su ko gėri, kiek gėri, kas pirmas pradėjo. Jonas taip pat turėjo pilvuką, bet buvo aukštas ir tas apsikalvavimas nelabai krito į akis. Plikterėjimas lėdavo išradingos ševeliūros komponavimo, bet to visada nešiojo beretą, tuo panašėdamas į prancūzijos rezistencijos dalyvį. Jis buvo už mus gerokai vyresnis, beje sibiriakas, tremtinių vaikas, ir ten į armiją, iš ten į armiją paimtas tarnavo flotė regis 4 metus. Jo laikais buvo ilgesnė karo tarnyba. Mėgdavo pasakoti apie Sibiro laikų istorijas, rusiškas čestuškas padainuoti. Labiausiai prisimindavo kažkokią ruselį dirbusi paprastų važnyčiotojų, matyti jo kriminalinių kalinių lageryje istorijas. Atseit šis turėjęs išpaikintą kumelę, kurią kaliniams už atitinkamą kuklų mokestį leisdavęs pavirginti. Ši taip prie vyriško švelnumo buvo pripratusi, kad kartas nuo karto važiuojant Sibiro keliukais nei iš jo, nei iš to sustodavusi, nes užsinorėdavusi švelnumą. Meilužiu tekdavo pabūti ir pačiam važnyčiotojui. Šis be ceremonijų skubiai atlikdavo eržilo vaidmenį ir vežimas nudardėdavo toli. Arba kita dažnai kartojama istorija apie premiją sibiriečiams. Jeigu šie pagaudavo pabėgusį kainį, už tai gaudavo premiją vieną silkį. Kai pamatydavo tarp medžių šmežuojantį tartiną žmogystę, toj ant viso kaimo imdavė rėktis. Matrys, matrys, siliotka bežyti. Nu, žiūrėk, žiūrėk, silkė bėga. Kai būdavo bent kiek ekstremalesnė situacija, kiekvienas pagal savo temperamentą ir elgdavomis. Kartą po darbo reikia grįžti namo, jau temsta, imi nežymiai pustyti. Ledinis vėjelis pusė dar taip atsargiai. Mes su šalia neėdė. Aš tyliai dūsauju. Pumpotaukštis keikėsi per visas kūno ertmes, o Jonas šoka rusišką kazokėlį, kartu dainuodamas čestušką. Ech, maros, maros, bėlaja mitelica, napilas, naivlas, nisavoj nevėlica. Vilkyčiuose su Jonu dirbame įsilinkęs. Gal galėsime atišmešti? To vertimas yra labai korektiškas. Oi, šaltis, šaltis, balta pugelė, prisigėlė, prisidurgino, net pačiai nesitikė. Va, Vilkyčiuose su Jonu dirbame įsilipę į stulpus. Jonas vienoje geležinkelio pusėje, aš kitoje, pumpotaukštis kaip posturulis lieka pačioje kamos padavinėti. Mat, jam net apsauginį diržą buvo sunku apsijosti, vos į paskutinę skilutę įsegdavo. Jei kartais ir dirbdavo įsilipęs į stulpą, dėl nepatogumo diržą visą laiką laikydavo atsekto, net tabuluodavo. O iš džiusnelį, labiausiai užvežtą diržą dar galėdavo apsukti aplink pilvą. Jonas ima ir uždainuoja kokią rusišką dainelę. Dar ir rankomis ima musikuoti, nu, tipus stulpečiai įsilipęs. Ima rankomis musikuoti ir kojas manieringai palanksto, tarsi šoktų, tarsi stovi, nors stovi ant nagių. Aš patenkintas džiaugiuosi Jono ekscentriškumu, jį dar pakursa, o pumpotaukštis negali tvertis dėl mūsų krizelimų. Vienas persenis, antras spėjimo. Nes jie buvo būtų dauninkas, aš buvau dūninkas, o jie buvo kalbėdavo nuo kritikos, tai jie dauninkų tarme kalbėdavo.
Jonas Vargė buvo kretingiškiai dolininkai, aš dūninkas, mūsų tarmės jautėsi. Jonas mane traukė, buvo prie jo kiek prisirišęs, jo paprašytas netraktoriaus belus duslerką pavagiau, kad galėtų pasigaminti duslintuvų savo žigulių. Kai Šilutės stotyje Jonas skubėdavo budėtojui ką pranešti, mėgdavo įsibėgėjęs ant Jono šono užšokti, atseiti išgazdinti. Jis padurnindavo, bet nepykdavo. Pumpotokšvis buvo labai rimtas. Ant tokio trumpakojo pūžlio tikrai neužšauksi, dar sproks iš pykčio. Bet iš tiesų jis turėjo jautri širdelę, tik slėpėsi už rūščio saugumo širmos, kaip tas smaragdo miesto burtininkas. Ypač jausdavosi bejėgis, kai kur laukia prispausdavo gamtos reikalai. Jonas sustokė, jomajo šiek tiek noriu, laukėme. Ir augas sustoja ir dešinę koją staigių judesių užkerta kairelę, taip užspraudamas savo subinytę. Šviesiai mėlynos kelnės, nedidelės išmeros juodi bačiukai. Pasibuoja, pasibuoja taip užkirtis, net prakaito apsipila, bet praeina. Žygiuojame toliau. Štaks. Ką žinom, tai buvo, aš atsimenu. Šitą pasakojimą apie elektrikus pabaigoje yra, mano gal, vienas siaubingiausių istorijų apie tai, kai tu buvai metęs gerti. Taip. Ir tada jie du, šitie du kolegos darbą nusprendė per prievartą sugirdyti alkoholį. Taip, taip. Ir mano galva tai yra viena žmogos teisės, taip. Mano galva tai yra baisiausia iš tos knygos istorijų, kurie atspindi, sakant, knygos tokį na, patį dugną, kuris yra iš tokių dviejų polių sudarytas. Viena vertus yra tas visą tai, atrodo, skamba labai juokingai, tai kas tikrai labai išmaišos, labai smagios istorijos, atviros, pilnos tokių žmogiškos komedijos. Ne? Bet to pačiu, kad ta istorija, apie kur bando jauną žmogų pagirdyti, kad jisai būtų toks pat kaip visi, man to vat, yra atspindi tą tragedijos nuojautą, kuri per visą knygą vis dėlto irgi taip ateina. Beveik kiekviename skyriuje yra kartu tas toks vaikščiojimas ant tokio. Nenoriu pasakyti ant kažkokio slenksčio krašto, bet tikrai jaučiasi, kad vaikščiojimas ant krašto. Ne? Ir tas yra nu, visai ta įtampa yra labai aiški. Ir aš tik galvodamas pradėjau galvoti, kad iš tikrųjų, kad ir pats autorius ar pasakotas, turbūt reiktų sakyti, jis irgi yra toks visai, kad tarp dviejų polių draskomas. Viena vertus, nu, vat, tie, vat, kiek pakėlė žmonių rankas, jūs tave pažįsta, ne? Tai atrodo, kad nu, ir tas labai aiškiaus, kad pasakotas ir autorius yra labai socialus. Mes kaip susipažinom lygiai taip pat, mes susipažinom gatvėje, tiesą sakant. Aš jau gatvėje prie jos priejo, sakant. Ne savo jėsiu, ne apie tai istoriją. Tomą išgazinau iš tikrųjų, nes Julius Sasnauskas pasakė, kad jis gerai rašo. Susiradau knygą, nusipirkau ir žiūri kitoje pusėje, reiškia, yra feisikas. O pasižiūrėjau, aha. Ir aš su tom knygom ir einu kaip tik tais prie Mažvydo bibliotekos ir žiūriu, eini jisai. Aš paskutinę akimirką, sakau, tu esi Vaiseta, žinai. Toms būt atšoko, taip sako. Taip, ir tada sako, pasirašyk autografą. Nu jo, aš toksai esu, mišių gana. Tai viena vertus yra labai socialus žmogus, bet kita vertus, tiesiog, knygai nuolat kartojasi ir tai gal ne taip išiškės iš tam galutiniam variantui, nes nuolat kartojasi motyvas gera ir jauku. Kaip pastui pasidarė kažkai vietoj gera ir jauku. Ir tu vidu savo ištrauką, tokia atskumičiau vienoje vietoje pasakyti, kad gera ir jauku, nu gal jau kitur nebedarykim to. Iš šių gal knygų liko viena, dvi vietos, kur liko, kad gera ir jauku, paskui ištrienkit tas vietas. Bet iš tikrųjų tas gera ir jauku, man atrodo, labiausiai atspindi pastui. Jis jok nori užsidaryti tokioj šiltoj, geroj, jam artimoj aplinkoj, nuo viso to pasaulio. Ir tas socialus Vytautas jisai dingsta. Jisai nori būti gera ir jauku savo toj trobikiai, ten tarp kažkų savo daiktų paskendęs, tarp knygų, kad net ir į biblioteką nors įsilaužęs, tai skaitydamas... Neįsilaužęs. Įsilaužęs. Įsilaužęs. Užėjęs. Užėjęs. Bet tas gera ir jaukumas parodo, kad šalia socialaus Vytauto yra va, tas labai jautrus, iš kur labai bijantis žmonių pastas. Ar tai tampa iš tikrųjų, ar čia vėl kažkokai? Nežinau, reiškia, kaip pasakyti, reiškia, čia yra tikrai tiesa, knyga yra, tokia yra, iš tikrųjų, liūdna istorija, tiesa, tai yra pakankamai liūdna istorija, pakankamai graudi istorija, tik parašyta galbūt, žinau, žemaitiškai ir taip paprastai labai. Nežinau, yra, čia yra istorija, kaip, čia yra tokia stebuklo istorija, ne? Kaip aš, man turėjo būti tarsi kitoks likimas, ar ne, reiškia, jeigu aš nebūčiau palikęs vargų,
šį vakarą turbūt mes čia nebūtume susitikę, tiesa. Ir tiesiog galiu kaip pavyzdį, to aš surasiu gal tokią nuotrauką. Tiesiog, kad jūs žinotumėt, nes yra žmonės, kurie paukoja savo pinigus, sunkiai uždirbtus ir nusipirko knygą, tai... Tai jūs galbūtumėt padaręs karjerą kaip elektrikas ir vadovautumėt rytų skirstumėsiems tinklams. Bet matot, čia aš jau aiškiai labai parašau, iš manęs toks elektrikas kaip iš Udo Braunikas. Tai čia jau nieko nepadarysi. O tai yra paprasta nuotrauka, kuri kažkaip per stebuklą išliko. Ne? Ir aš ją parodžiau, matot, čia yra Hebra tokia, reiškia, su du bachūrai sustojki, pasiruošę. Vat, čia mes buvom šiek tiek... Agdam ar kažkokį, manos Agdam buvo populiarus azerbaidžietiškas toks Agdam, ar ne, vat, ekspertai žinodamas. tai mes buvom šiek tiek pavartoję Agdamo ir ruošėmės eiti į tarybinio ūkio tokią šventę pabaigtuvį, ar ne. Mes tenais nuėjom, aišku, susimušėm ir taip toliau, ir taip toliau. Reiškia, bet tot kas yra liūna, įsivaizduojate, kad yra penki bachūrai, ar ne, tik du gyvių. Vienas nuo tuberkuliozės mirė, reiškia, buvo alkoholikas, gėrė, užleido tą savo lygą, reiškia, jis tiesiog iš apleistumo tiesiog mirė ir du pasikorė. Tai čia yra barvai, čia yra barvų kaimas, reiškia, ir daug tokių kaimų yra tokio likimo, supranta, tai labai daug. Tai čia yra istorija, reiškia, nu, nenoriu skambiai kalbėti, nes kaip Šileriui, reiškia, kas nori išlikti dainuoti, tas turi mirti, ar ne, tai... Tai apie barbus aš galiu kalbėti tik tais barbus, tai palikęs, ar ne? Aš juos palikau, aš iš jų išėjau, tai dabar tai ir buvo šansas, kad apie juos galėčiau parašyti, papasakoti. Nes yra tokia, čia tokia, ir iš esmės yra, galima sakyti, kad tai yra edukacinė knyga, ar ne? Tai yra stebuklas, reiškia, kad aš nelikau tenais kažkur tai kažkoks keistuolis, renkantis kažkokias drąsiųjų keliai serijos knygas, su kažkokiam pretenzijam, toksai vietinis pijokėlis kaimo, ar ne? Nu, taip turėjo būti, ten būčiau ten kokią nors mergą susiradęs, apsikrovęs vaikais tikriausiai, ten tas žmona vaikščiotų su finiaku, kokią nors nepatenkintą, ar kas nors tokio, ar ne? Nu, tokie... arba tu su finiaku. Arba su finiaku. Matsnesnė. Tai, suprantu, tokie vat variantai ir... nu, čia yra, tai yra tiesa, tai yra, iš tikrųjų tai yra liūdna istorija, graudi galbūt šiek tiek istorija. Aš žinau, kad žmonės yra, kurie skaitė, jie ne tik juokiasi, bet ir verkė. Tai yra tokių vietų knygoje, tai yra toks pasakojimas, reiškia, kaip žmogus išliko žmogum ir kai kamės kartais klausia, ar yra Dievas, tai... Nu, aš kartais sakau, tai aš esu įrodymas, kad yra Dievas, nes yra stebuklai. Reiškia, kad tu esi kažkokioje neįtikėtinai tokio sudėtingam tokiam sociume, ne, tokioje terpėje, ir reiškia, ir visgi tu išlieki kažkodėl, tai, ne, tai išlikimo istorija. Aš prisimenu, nežinau, prisiminsim, yra pokalbį, kur sakėjai, kad stengiasi pavaizduoti sovietmetį neideologizuotai. Taip. Aš tai tiesiog sakau, kad nemažai žmonių skaitydami vargu ar pamatys, kad tai yra neideologizuoti atsiminimai, bet čia atskira kalba, bet nes iš principo visos visuomenės sąjungos sovietmečiu labai sudėtingas ir komplikuotas. Ne? Tai turbūt dėl to stengiasi išvengti ideologizaciją, bet ar gali paaiškinti, ką pats turėjai galvoje? Ką tau reiškia, kad neideologizuoti pasakoti sovietmečiu? Aš tiesiog stengiuosi prisiminti ir parašyti, kaip aš tuo metu galvoju. Ir aš nebijojau parašyti, kad aš buvau 9 A klasėje išrinktas komjaunimo sekretoriu. Aš buvau komjaunimo sekretorius, paskui išmetė po metų šunybis. Ar ne? Čia jau detalių nerašau, už ką. Už pijokystės aš. Bet suprantat, ir aš kaip tik čia rašau apie tai, kad mano galvoje buvo visiškai totalus eklektizmas, ar ne? Ten prisirankėjus daug kam to prisiskaitęs. Patikėjęs auklėtojo šnekom apie nuostabią tarybinę Lietuvą, kuri panorėjusi gali bet kada išstoti iš tarybų sąjungos, aš tą straipsnį mintinai mokėjau. Tai aš tiesiog stengiuosi pasakoti taip, kaip buvo ir nieko daugiau. Ir nevaidinti kažkokio šikančio katino, koks aš buvau rezistentas, kaip aš neapkeičiau, taip aš nebėgau, aš gal net labiau... Socializmas man ne tiek buvo aktualus, man buvo aktualus, kad Lietuva okupuota yra ir kad po rusų, kaip mes sakydavom, reiškia. Ir tas pirmas eilėraštis, reiškia, ruskis, bet ruskis ne mūsų,
pašai nepykti. Reiškia, ruskis bet ruskis ne mūsų vėros iš kumelės geros, ne? Reiškia, va tas toks antirusiškas toks nusiteikimas buvo iš namų atėjęs, iš pat vaikystės. Nors, nu sakau, tėvas buvo toks pakankamai baukštus, pribaugintas sovietų, kaip reikiant, jis vis tiek į lagerį buvo. Tai be abejo, bet man norėjosi nevaidinti kažkokį, nevaidinti kietuolį. Aišku, aš labai mažai rašiau apie savo religinius jausmus, man atrodo, kad šiandien nėra. Aš turiu tik atskirą tekstą apie savo, reiškia, tikėjimo kelią, kaip kokioj 10 klasėje vos neteistų save laiką, paskui dėl grįžau prie Jėzaus, prie savo katalikybės ir panašiai. Man atrodo, jau visi pastebėjo, kad Vytautas dabar daugiau papasakos to, ko jis neparašė knygui, negu ką jis parašė knygui. Aš tai vadinu gudras vaikščiantis pasakojimas. Čia tik tai yra užuominos, ką iš tikrųjų galėtų papasakoti. Dar yra pora labai svarbių klausimų, kuriuos reikėtų užduoti, bet gal aš norėčiau paklausti, gal auditorija norėtų užduoti klausimų. Skaitinės svarbu. Aš nenoriu užduoti. Aš gaila neskaičiau knygos, bet žinau, kad skaitysiu. Bet iš turinio tai čia jų nėra. Tai klausimas yra, iš kur pas tave vėliau atsirado žydai ir čigonai, o ta aistra žydam ir čigonam, jeigu ten nebuvo. Čigonis nemaško razliubiu, bet... Šitai žinau, bet buvo kitaip. Buvo toks, tikrai buvo laikotarpis, buvo taip. Ne dėl to, tiesiog tie draugai išvažiavo visi į Angliją, tai aš dabar nelabai turiu su... Tie mano draugai čigonai yra išvažiavo, ir aš, o su tais kitais aš kažkaip neausimės geryšys ir aš jau nežinau dar. Kaip atsirado? Čia yra keletas tokių momentų, reiškia, yra mamaitės pasakojimai iš pat, nuo pat vaikystės lydintis mane. Mamaitė mėgdavo pasakoti daug apie žydus, nes baba Žilevičienė, reiškia, nu, ne Jocevičienė Barbora, reiškia, kartais išnuomodavo žydams kambariuką, kai jie mišką pirkdavo, ten organizuodavo, ten matyt rangovai kažkokie būdavo, reikėdavo ten kaime žmonių žiemą samdyti ir baba, reiškia, kartais juos priimdavo, jie ten melsdavosi vakarais, o Žilevičius senolis mėgdavo juos perzinti, ten per maldą ten pasakydavo kokį nekošerną žodį, tas žydas nusispjauna, jį vėl iš naujo turi pradėti maldą, kažkas, mamaitė ten, nuo pat vaikystės man tos dalykus pasakojo, tai yra vienas dalykas, nuo vaikystės yra tam tikri dalykai, nors aš skaičiuoti mokėjau. Pusėseris buvo išmokusis apie kopičias, arba ten daug yra visokių smagių dalykų, apie rabino kiaušius ir taip toliau, ir taip toliau. Bet iš tikrųjų, tai yra vienas dalykas iš vaikystės yra, plus mamaitė pasakojo apie žydšaudžius. Nuo pat vaikystės mamaitė pasakojo apie Lukošių, aš net įsivaizduodavau, kaip tas Lukošius atrodo. Nes kaiminystėje gyveno žydšaudis. O prieš karą jie ten puikiai sugyveno, buvo kaimynai, reiškia, ir į tas Lukošius ateidavo ir vakarais mėgdavo kvartelę, tą ketvirtuką merzavčiką mėgdavo išgerti kartu ir per tą vakarą jis pasakodavo visokias istorijas, kaip jis juos šaudė žydus. Tai mamaitė man pasakodavo, aš taip klausydavos įsižiojęs, reiškia, ir kai prasidėjo to šnekos apie holokaustą, nu tai man buvo tiesiog juokinga, nu, vis tiek tas Mikelinsko garsusis amžinatilsis straipsnis man vis tiek sukėlė pasibjaurėjimą. Ir tada Mikelinskas išprovokavo mane, reiškia, įsivelti į holokausto edukaciją ir kitus dalykus, nes nu, man kažkaip pasidarė piktą, reiškia, kad žmogus kažkaip per daug ant jų, reiškia, svaro to žydo. Dėl visko jie patys tipo kalti. Nu, tai pagrindinė straipsnė, kai buvo tos esėvų idėja, pagrindinė, tai jie patys kalti dėl visko, patys prisidirbo, ne? Tai man, ir mano pati pagrindinė net motivacija, kodėl aš įsivėriau į edukaciją apie holokaustą, tai iš esmės yra mamaitė, kuri nuo vaikystės pasakojo, o ką mamaitė pasakojo, tai yra tiesa, tai būt negali. Ar atsakiau daugmaž? Taip. Nu, taip, šiek tiek įsusikinėdamas, bet tai yra daugmaž taip. Ir čia galbūt ir ta paklausti apie tėvą, nes gal tik ne tik apie jūsų tėvą. Gal ne tik jūsų konkrečiu atveju, bet apskritai jūsų kaip mokytojo ir kaip žmogaus, kuris galvoja apie tą praeities laiką perspektyvos. Kodėl ne vienoje šeimoje santykiai su tėvu būdavo komplikuoti ir sūnų ir dukterų, kad tas toks pirminis ryšys, giluminis ryšys pirmiausia rasdavosi su mama ir ne tik vaikystėje, bet ir vėliau. Ir ar šitoj knygoje apie tėvą parašėte viską, ką galėjot parašyti?
Jo, klausimas yra jautrus. Labai. Man tėvo tarsi trūko. Ten yra užuomena, reiškia, kad aš buvau prie jo brigadininko prisirišęs, ar ne? Man tarsi trūko vyresnio vyro autoriteto, su kuriuo galėčiau pasišnekėti. Aš tą esu pajutęs, aš esu save pagavęs tame. Reiškia, tėvas visų pirma buvo nešnekus, nepasakotojas. Jis buvo, jam parodė širdį, jis tau atverė dvigubai daugiau tą širdį. Bet reikia tik kažkiek, reikia kažkiek, kažką tokio. Bet jis buvo nešnekus, jis su manim nesuto. Ir tas jau tikrai, eik šiandien, tai viskas, ir jisai, vat jis neusimo. Tai vienintelis kartas, kai pavyko išprovokat, kai papaloti pradėjo kartu mašiną, kai mes visi lojom, reiškia, prieš perkūniją grumą, važiavim žiguliukų per kaimą ir aš pradėjau loti, ir Violeta loja, ir mamaitė loja, mamaitė tokius seno šuns balsų, tokie žedus, ir galiausiai papalo loja už vairą, ir tėvas pradėjo loti. Nu, tai buvo tikras budizmas, reiškia, ir Bet tai būtų tokie reti fragmentai, reiškia, ten, nu tai vieną kartą ten žuvė kažkokia su papagaudant, ten buvo ten toks, buvo amoniako poras statinių įvertį į tenį ir viso žuvis plaukė, kad jos buvo gyvos. Ir tėvas atbėgo greitai, einam žuvies rinkti, pasiėmėm kibirus ir renkam 4 kibirus, pririnkom žuvies 6 lydekas, kokio dydžio, žinai. Tai yra tokių puikių nuotykių su tėvu buvo. Bet čia buvo tas vienas manis, kad tėvas buvo nešnekus, o kitas dalykas, kai aš buvau palkusas, tėvas pradėjo gerti. Ir smarkiai gėrė, jisai buvo, nu, reiškia, į tas, o mamaitė cholerikė tokia, jinai, o, iš karto daroma, ir prasideda, reiškia, ir visokias ten, žinai, iš kintynių būdo, bet, reiškia, tėvas niekada rankos nėra prieš mamaitę pakėlęs, mamaitė ten jau puola ten jau su nagais beveik, ir tėvas, atstumia, tai ir viskas, ir ten tas konfliktas kompaktas. Bet, reiškia, ir tai viena tokia pusė, kitas dalykas, kadangi tėvas kaip pradėjo gerti, reiškia, ir mamaitė tada, jinai kaip koks debesas, reiškia, jinai labai kryptingai, reiškia, nuteikinėjo prieš Toleikių giminę. Kad jie yra visi, Toleikiai yra visi klumpės. Aš daug šitai, ne, ir kažkaip nuteikinėjo, tai iš karto man ir mamaitės, ir gimtinė tokia jau kažkaip fainiau viskas. Aš buvau paveiktas, taip sakant, mani manipuliavo. Reiškia, tai, nu taip yra, jo. Ir o paskui kažkaip, o paskui, o kaip po ristynių, toks epizodas yra, ne, kai susikalėm su papa. Ir po to kažkas įvyko, kažkoks įvyko stebuklas ir tėvas tikrai mūsų santykiai, mes tada tokie, vat, elektrikas, reiškia, pijokas, statybininkas pijokas, mamaitė su dviem pijokais vargsta namuose kaime, reiškia, ir visai. Nu, aš nebuvau toks pijokas, aš uždiriduoju šiek tiek, reiškia. Nei nosis buvo mėlyna, nieko, tai viskas buvo daugmaž, tai dar buvo valdoma situacija, tikrai. Va, aš niekada pakmėlą nedariau, niekada. Tai va, tai šitoje vietoje, reiškia, va, tam tikri buvo komponentai, bet aš paskui, ačiū Dievu, su tėvo kontaktą atradau. Iš lėto, ypatingai tai vieną kartą šieną, kai grėbėm visą parą, beveik, reiškia, 56 kapčiukus sukupetavom šieną dviesią. Reiškia, tai su tėvo paskui kontaktas iš lėto jisai atsirado. Ir paskui, kai tėvas man papasakojo visą savo gyvenimo istoriją, kurią aš įsirašiau į magnetofoną, ir paskui iššifravau, aš turiu visą tėvo istoriją, ta skausmingai, ta jaunystės laikotarpį, reiškia, tai tėvas vat, kažkaip jis ir norėjo papasakoti, jis buvo po insulto, įvyko stebuklas, tai ką, žinot, kai būna vat, po nedidelio insulto, kartais būna taip, kad tukšt, ir staiga viskas atmintis, viskas labai veikia gerai, ir aš taip pataikiau, toks buvo tikras stebuklas. Bet be abejo taip, aš buvau Elzikės vaiks mamos. Ir aišku, būtų net konkurencija, nes su Birutė, su seserim. Aš norėdavau būti į mamaitę panašus ir Birutė irgi sakydavau, ne, tu esi tėvą panašiai, vadinasi, funkcija, nieko gero. O aš kadangi į mamaitę, aš vaikystėje tikrai buvau iki 16-18 metų, aš buvau labai į mamaitę panašus. Kartais dėl bairių kuskikė mamą užriždavau ir kikendavau visi, kad gina mamą, reiškia. O paskui, kai pradėjau stengti, grinas papapas, ir aš dabar grinai tėvas su panašus. Ir šiaip jūs, aš pagalvojau, kad tose pasakymo perspektyvose dažnesnis yra žvilgsnis būtent iš moters pusės. Na, tarkim, kaip jaučiasi melžėja, ant kurios užlipo tie du traktoristai,
o ne ką galvoja traktoristai. Žiūrėkime tos moters. Na, kur, čia kur ta vieta, kur, kur dviesiam vienos. Ai, ten, ta šitą istoriją. Nu, ne, matot, ten yra... Jūs daugiau, taip sakant, vis tiek apie tą moterį galvojat, kaip jinai jaučiasi. Gal, matot, labai daug tų čia istorijų, kurios pateko, yra pasakotos mamai. Būtent mano mamaitė man ir pasakodavo viską. Papa nepasakodavo, mamaitė viską papasakodavo, visus plėtus. Mano mamaitė buvo tokia, nu, jinai nebuvo ragina, bet mamaitė buvo, nu, kaip sakyti, tokia... Kaimo bibisi? Ne, oi, ne. Mamaitė kaip tik buvo kaip toks prūdas nedidelis, reiškia, metėjai nuskendo ir nebesimato. Visi mėgdavo mamaitė pasipasakodavo, nes jinai niekam neatsakydavo. Niekam, mamaitė jokių pliotų nenešėdavo kaimą, suprantat? Ir už tai visi visas paslaptas mamaitė pasipasakodavo. Bet tau pasakodavo? O man pasakodavo, nes, nu, lietoks šilutė dar, nu, ką mums pasakys. Nu, kažkaip, o paskui dar kaip pradėjau studentų būt, nes daug labai istorijų sužinau, kai jau studentavau, kai važiuodavo, reiškia, per atostogas ir panašiai. Tai mamaitė sakydavo, bet tu niekam nepasakok, ne, reiškia, jie papasakodavo. Jo žinodavo, aš pavyzdžiui, žinodavau, pavyzdžiui, kas ten slapta barakata su posuka jau, reiškia. Dar vyras nežino, reiškia, bet jau vienas kitas žmogus žino, o mamai tai kai kurios moteris, reiškia, kurios turėdavo slaptą meilužį, įsitaisydavo kainą, vis tiek pasipasakodavo, kad ką aš anonimyliu, kum dabar daryti, žinai, reiškia, jie ten eidavo biškį kartais ten, nu, nuo šaliai pabūt kartu dviesiai, panašiai, jie mamai tai man papasakodavo. Ir kartais, tarp kitko, net į aikštę tos istorijos neišpildavo, žinau. Dar kai kurie žmonės dar ačiū Dievui ir gyvi yra ir tos istorijos. Nu, kaimo žmonės irgi žinokit mylėdavo. Ir kartais tos meilės trūkdavo kitiems, tai jie tada jau brakonieriaudavo. Jeigu mamaitė būtų gyva, būtum knygą skaityti šitą? Taip, drąsiai. Mamaitė viską suprastų. Man yra pavykę tas tekstas, kur yra apie mamaitę, toks gabaliukas, reiškia, mirtis ir paskui apie mamaitę, kur rašau. Jis yra, kada jis buvo Bernardinuose ir mamaitė šitą tekstą skaitė. Aš buvau labai patenkintas, kad aš spėjau mamaitę tą tekstą parodinai, perskaitė, nu, turiu pūžiką parodinai. Nu, tokia, labai paprasta tokia buvo jos organiška reakcija. Visai, mamaitė labai paprastas žmogus buvo, reiškia, nu, tris klases baigusi, bet tu tokia, vat. Dar vienas, turbūt, paskutinis, dar leisim užduoti klausimą iš auditorijos, jeigu norės, bet dar vienas klausimas, kuris turbūt visiems sėkmėti, tai pati kalba yra teksto, kurią labai iš jų ir labai sunku, kaip kažkaip apibendrinti, tai nusakyti, nes, nu, tarkim, čia buvo paminėtas panašumas su Kmitos skaitinė kronika, kas iš tikrųjų, pavyzdžiui, jaunuolio emancipacija gali sakyti, nu, kartuojasi tą struktūrą. Bet, pavyzdžiui, Kmitos atveju, knygos atveju, tai, nu, gali skaityti, šiaulietiška tarme parašytas tekstas, ne? Šiuo atveju teksto negali skaityti, tai yra kažkokia tai konkrečia kalba, ar jos atmaina, ar dar kaip tai pavadintum parašyta, ne? Yra toks hibridas visko, yra ir literatūrinės tos jau bendrinės kalbos, yra ir žemaitizmų, ir yra visiškai tarybinio to slengo žargono, ne, kur ten kalėjimo vos nešnekta, ne, ir panašiai. Tai man pasirodė, kad jie sakant, kad pasakotų, bent jau, nežinau autorių, bet pasakotų, tai tikrieji namai yra net ne barbai, o kalba. Nes tik tai per kalbą sugeba grįžti tą vietą. Jei nebūtų tos kalbos, tai ta vieta būtų neįmanoma tarsi grįžti. Tai būtų tokia, na, kaip ir skaitų, tai tikrai būtų tos kloninkas sukišta. Ir nebūtų pasiekiama, bet per kalbą įmanoma tą sloninką sudaužyti ir pasiekti tą buvusį, jeigu jis yra. Man įdomu, kai rašiai, kiek buvo sąmoningas sprendimas, o kiek vis dėlto tiesiog rašydavosi ir pasuk pats matydavai, nu, čia va bendrinė kalba, o čia va išėjo kažkoks tai kalėjimas ar kokas. Tai protingi pasakėjai, aš pasimečiau. Niekada aš negalvojau apie tai. Ne, aišku, ne. Nieko aš negalvojau, iš viso tiesiog rašiau ir tiek. Rašiau kaip man, nu, žinau, kaip nu, visada taip yra. Jūs puikiai žinote, ne?
kažkokia yra, kažkoks yra jausmas, ar ne, tu pradedi, galvoji, rašysi dabar apie tą, ir yra tie lemiami trys kokie pirmi sakiniai. Ir paskui tarsi tu, kaip širdžiu, kaip Okudžava sakydė, nuo Lvovs savo sėrsą nastojo, iškės, meilės savo širdį nustyguosi, kaip gitarą, ar ne, save taip nustyguoji, ar ne, parašai vieną, kitą sakinį, tinka, netinka, įstaiga, tai tik ir prasideda, ne, ir tris sakinius, keturis nulipda, ir paskui tiesiog lipdo ir eina taip, kaip trida kokia, ir pasileido, reiškia, ir tu tiesiog tik spėk rašyti. Nes aš šitą tekstą per mėnesį ir išpėlėjau, aš turėjau keturis tekstus, buvo apie mamaitę, apie vištas, apie fermą ir apie žiūrkės, reiškia, buvo tie keturi tekstai, o visa kita taigi buvo per vasarą, reiškia, ta, nu, taip sakant, bebrų belaukim. Tai va, tai iš esmės per mėnesį, tai pradžiai, reiškia, su Violeta, reiškia, buvom kartu vasarą, reiškia, tai man iš vis buvo ten idealios sąlygos, paskui dar buvo epizodas, ar ne? Paskui buvo, reiškia, aš vienas su dviem katinais, Kicu Maisievičiumi ir Zapinu, reiškia, Jėvos katinu, nu, vat, ir tokio kompanijoje ir viskas. Bet tikrai negalvojau, kur čia, kaip čia padaryti, čia, o gal čia taip, net į galvą nebuvo, netėjo, ne. Nes aš nežinau, aš net... Aš per daug per durmas, kad taip protingai čia pradėčiau kažkaip galvoti, Aš tekstų nepadariau analizės. Aš pašto kėlė šitai. Man jūs ir įspūdį susidaręs, kad ten, kur, pavyzdžiui, rašai apie namus, apie mamaitę, apie papą, vyruoja žemaitizmai. Ten, kur yra elektrikai šokiai, tarybinis žodynas įsivina. Nu, rusiškai visi rusizmai, visi žargonai, taip toliau. Jo, tas va, tai jaučiasi, kad nu kažkas... Kadangi iš namų išėjai, iš duris susidarė, išėjau jau laukia kažkur ganausia, aš esu šilutį. Masko tapatybės skirtingi, man tokie nu, elementai. Čia vienur aš esu va, tas va, žemaitukas paliktose klaipėdėčių, buvus klaipėdėčių namuose, o čia aš esu jau toks tarybinis, tas, kuris tas... Man tik dabar, tik šią sekundę tai į galvą atsakymas. Aš įsivaizdavau, iš Atutienės mokytojas, Lituanistas, iš Šilutės, pirmos vidurinės, aš sužinojau tokį pirmą kartą gyvenimą. Aš, kai buvau elektrikas, Šilutėj ir saugų vidurinė, aš įsivaizdavau, kad aš kalbu bendrinę kalbą. Aš buvau šventai įsitikinęs, kad aš kalbu normalią bendrinę kalbą, o su mamaite ir su papa aš kalbu žemaitiškai. Ir tai yra tikra tiesa. Aš su mamaite kalbėjau gryna švaria dūmininkų tarme. Ir praktiškai beveik su mamaitė vienintelė ir moko normaliai dūnininkų kalbė, mamaitės nebėra, nežinau, kaip bus su mano tarme. Nes sesuo mano Klaipėdoje gyvenanti kalba irgi dūnininkų tarme, bet labai tokia jau pernešta bendrinė tartim. Suprantat? Ir aš su seserim kalbu nešvaria žemaitiška kalba, ne tokia labai labai daug turinčių bendrinės kalbos elementų. Mes tik galūnės trumpinam ir panašiai, o su mamaitė kalbėdau grinai žemaitiškai ir su tėvu. Reiškia, o darbe Šilutėj aš atsėti kalbėdavau bendrinę kalbą, literatūrinę, taip įsivaizdavau. Mokykloje aš atsakinėdavau, aišku, bendrinę kalbą. Bet paskui mane ta lituanistė Irena Tutinė demaskavo, sako, tugi labai žemaičiuoji, sako, ką, tu pastebė, koks tavo kirčiavimas, kaip tu galūnės trumpinė, tai turiu. Tai aš tik sužinojau. Tai galimas daiktas, kad tas ir išlindo. Už tai čia, kur elektrikas toks tipų protingesnis, už tai daugiau ir bendrinės. Aš manau, kad gal dėl to. Bet negalvoju apie tai. Žinot, dar skaitant susidaro... Ar nepavargot? Ne. Dar skaitant susidaro įspūdis, kad iš esmės tokių galimybių jums išlipti iš to elektros stulpo ir ateiti iki Vilniaus, iki studijų čia, iš esmės nėra. Ta visa aplinka, draugai ir visi... Nu, jie labai šiek tempia į save, tai labai norėjo, kad išlikčiau. Nu, ir jūs nesisakėte visų tų kūniškų ir gamtiškų malonumų. Kas vis dėlto lėmė, kad išlipote iš to elektros lizdo, elektros stulpo? Nu, lizdo galima sakyti. Aišku, viena laimė, kad aš netinkamą profesiją pasirinkau. Elektrikas aš visgi neturėjau pašaukimo tam. Ir su technika, noriu ką nors, kad sugadinčiau, daug toliai jį padaisyti. Tikrai rezultatas bus puikus. Tai aš labai toli nuo technikos. Ir tėvas, aš rašau apie tai, kaip tėvas mane jaukino, kaip svajojo, kad aš būsiu radiotechnikas, inžinierius koks nors. Ir taip yra, man buvo taip tolima. Tai vat gera sėkmė, kad ne savo rogėse sėdžiu, ar ne.
Kitas dalykas, nu, pastebėjote, aš nuo 7 klasės rinkau knygas. Sakykime, profesorė Veisaitė, tai dabar jinai tą knygą skaito taip pat, jinai, kaip tik per jos gyvos daug kalbėjusi, tai jinai, reiškia, įsitikinusi, kad mane išgelbėjo, reiškia, ir išlaipino iš elektros lūpų, būtent kokį metaforą. Tai reiškia, išlaipino būtent knygos, knygų rinkimas ir panašiai. Nu, tam yra tiesos, be abejo. Bet matot, aš turėjau, aš kūriausi savo, kiekvienas žmogus visą laiką nori bėgti, tai bėgti. Leiskit, čia jau į kurį darbą, ne? Tarp kitko, Jėva Kumpaitė yra vaikščiotojų koordinatorė, mano dešinioji ranka, mano mokinti. Nu, bet tai, žodžiu, kad knygos, kad, tai yra tiesa, reiškia, aš jau kūdikiai nesu pasakojęs, aš buvau susikūręs tokią teoriją, kad inteligentiškai žmogus gali gyventi ir tarybiniam kaime. Kad tai yra įmanoma, kad reikia skaityti knygas, klausyti klasikinę muziką, aš prisipirkau melodiją plokštelių iš Klaipėdos, klausydavo Vivaldį, Bachą ir taip toliau, kaime elektrikas, pijokas, klauso reiškia Bachą. Tai, ir aš buvau susikūręs tokią teoriją, kad aš niekur nestosiu, man čia gerai prie mamaitės, esti nereikia gaminti ir taip toliau. Reiškia, ir aš turėjau perskaityti tų knygų sąrašą. Nu, tai toks zanūda, toksai va, fiksuoja, rašo kažką. Ir aš turėjau tokį perskaitytų knygų sąrašą. Lyg šiol taip pat, iš pagarbos jam. Nes yra vienas iš mano gelbėtojų perskaitytų knygų sąrašas. Ir aš rašydavau kiekvienais metais, kai būtų nauji metai, aš suvesdavau balansą, kaip buhalteris, kiek perskaičiau tais metais knygų. Ir ten būtų parašyta, kurią dieną autorius knygos pavadinimas. Ne? Ir, reiškia, antri metai aš suvedu balansą, žiūriu. Aš įsivaizdavau, aš toks dvasingas, reiškia, aš toks nuostabus, aš jau Nyčės citatų žinau mintimai ir taip toliau. Ir aš suvedu balansą, žiūriu, 11 klasėje maždaug tais metais tiek, prof tiek mažiau, pirmieji tai karo metai dar mažiau, o antri tai iš visų katastrofų. O galvoju, ideologija kalba vienai, a gyvenimas, jo da baisi statistika, visai ką kitą rodė, ir aš supratau, kad šakės vadinasi būti elektriku, būti tam sociumi ir būti inteligentu, kaip aš svajau, pasirodo neįmanoma. Ir tada reikėjo nešti pudašį. Nu, viena iš tų versijų, bet aišku, bet iš tikrųjų mano šiaip versija yra akvazija. Pons Dievs nenorėjo, kad aš likščiau barbos. Aš taip spėjau. Aišku, tai yra spėlionė, tai yra mano hipotezė, bet aš visgi laikiausi, reiškia, apvaizdos labai. Nu, o apvaizda ir buvo, kad kažkas man pasiūlė iš tenais, iš aukštybių, kad viskas tolėkis tavo perskaitytų knygų sąrašą. Kad vieną gražią dieną tau parodys, kas tu esi, kad esi, nu, tūkstėjai, žinai. Kiek šalybė yra rašta, tikėjai. Ką apie Jėvą tas sakys, pasakysi? Apie Jėvą? Nu, dabar nesimini, iš kokį kontekstą reikėjo pridurti. Aš bandžiau pakalti, kad čia gal ne knygą parašė. A, tiesybė. Nu ką, Jėva yra, nu, asmenybė. Nu, sutarė. Viskas gerai su jau, viskas yra tvarkoj. Aš, patiko jie knyga? Jie patiko, taip. Drįstu pasigirti mano dukrai, Jėvai, kuri yra labai, šiek tiek, nu, reikli kartelė labai aukšta, jai patiko knyga. Nes aš jau sakiau, turbūt ir paviljonė, ne, kai aš netikėtai užėjau į akademinę knygą ir staiga pamačiau savo knygų spirto padėti. Aš taip susigėdau, kai nešiau kudašį iš knygų. Man taip kažkaip baisu pasidarė, dar galvoju, dar atpažins kas nors, žinai, mane. Ir aš greitai nėriau lauk. Paklausiau, ar yra į Neapolį gidas ir iš karto dingiau, nes kažkaip man tokia buvo didelė baimės reakcija, kad žmonės, kad priims, nu, neigiamai ir kad ir labiausiai nenorėjau, labiausiai bijojau, dabar jau visai mažai dar bijau, reiškia, kad priims kažkokią pretenziją. Dar kažkoks, nu, žinai, kaip iš Stalkerio pisakliško zadripanai, žinai, kad dar kažkoks atsirado, žinai, su pretenzija maždaug, mol, irgi ir toleikis memuarus parašė. Tai, vat, aš labai to bijojau, kažkaip tokia, o kaip, nu, vat tokia baimė tikrai buvo. O tai kaip žmonės tą turėtų priimti, kokia turėtų būti intonacija? Nu, ką žinau, reiškia, bet
Nu, kai jau ta knyga, vat, jau pasivot, staiga mane apėmė tos fobijos didžiulės, reiškia, kad tik nepagalvota, kad aš turiu kokių nors pretenzijų. Aš neturiu jokių pretenzijų. Aš tik noriu pasipasakoti, kaip toks, nu, va, toksai, va, tos kaimų durnelis, va, noriu pasipasakoti apie save. Gal dar yra klausimų, gal kas nors nori? Aš norėčiau paklausti. Šiais, kai išvydau tą knygą Feisbuke, tai jau taip ir pagalvojau, kad čia jisai gali parašyti, reiškia. Ir man įdomiausia būtų sužinoti, ar ten toje knygoje yra apie tą mokytojo pašaukimą, kodėl jūs nulipot nuo to elektros stulbo, ten gerdavot, reiškia, iššaukdavot elektros stulpę ir nusprendė tapti mokytojų ir pasukoti į tą pedagoginį. Ne viską galiu sakyti, dabar kada vyro reiškia. Ne, matot, yra čia subtilus. Yra buvo du momentai tokie. Aš esu rašęs lenkiškam rinkinį Krasnogrūdą, jie yra ten toks mano esė apie Vilnių. Ir kai aš pirmą kartą pamačiau Vilnių, 78 metų kovo 31 dieną mokytoja, labai šaunė, vienintelė mokytoja saugų vidurinė, kurią aš tikrai gerbiau, Birutė Raugienė, reiškia, organizavo mūsų ekskursiją į Vilnių. Ir aš pirmą kartą gyvenime toks kaimo lakūdara, reiškia, atsiduriu Vilniuje. Ir mes važiuojame pro pedagoginį institutą. Ir mokytojai sako, o čia pedagoginis institutas, kuriame, reiškia, aš mokiausi. Ir man taip spus širdutė kažkaip. Vat kažkaip tikšt, tai pasižiūrėjau taip, vat, ir nesupratau, kodėl. Tai buvo ypatingas oras, toks, žinot, kai jie toks pavasario kvapas į Vilnių ateina, toks sniegas tirpsta jau, ir toks vėjelis, toks atsiranda biškį šiltas, atsiranda toks kažkoks kvapas, ir o, pavasaris prasideda, reiškia, kartais net per šventą Kazimierą tas kvapas pasirodo, bet ne visada. Reiškia, tai jau toks vienas momentas, ne, pašaukimas, kas yra pašaukimas, ne, reiškia, kad Ir po to aš dažnai prisimindavau tą kažkokį keistą jausmą, kai aš pirmą kartą pamačiau pedagoginį, pravažiuojant per tiltą, ne? Vat, buvo mano tokia idėja fix, reiškia, aš kadaise skaičiau, aš niekaip nerandu tos knygos, man vaikai nuskaitė Ernsto Stefan Thompsono Mažieji laukinukai, tokia knygutė buvo. Nu, maždaug kaip lanka pasidaryti tokius instrukcijos, tokie berniukai miške, žaidžiai indėnus ir panašiai. Ir ten buvo toksai epigrafas parašytas, kadangi visą gyvenimą kenčiau troškulį, norėčiau iškasti šulinį, iš kurio galėtų kiti atsigerti. Nu, tokia, nu, kažkokia, vat, įsimėjau už tą sentenciją. Ir kadangi aš baigiau, kaip man atrodė, prastą mokyklą, tokiu, kad reikia mūsų vieną kartą mano saugų vidurinė buvo pačiai paskutinį, veido žurnale mačiau. Va, tai aš baigiau tokia šiaip savo mokyklą, tarkim, nu, tarkim. Ir suprantat, Ir aš kažkaip, man buvo tokia mintis, vat, kadangi mane ten taip, nu, krušo tai mokykloje, man taip nesisekė, aš ten, amžinai, ten, nu, man buvo depresija ta mokykla visiška. Ir aš kažkaip nusprendžiau, kad, aš eisiu, nu, tad keršiuosi, aš eisiu į mokyklą, reiškia. Buvo tokia mintis, suprantat. Rimtai, čia visiškai, ne, čia nekuriu mitų, nieko čia neimprovizuoju ekstromą. Tikrai tai buvo tokia mintis. Reiškia, kad kadangi man buvo blogai mokykloje, aš turiu ateiti ir kažką padaryti. Nu, ir aš dėl to ir esu toks nuolaidus mokytojas, vaikų nespaučiam, žinai, ir sąsvinis prastus turi tokius, nesugeba aš jų suvaldyti normaliai. Dar klausimą? Prašau. Taip. Norėjau paklausti, iš kur jūs skaitėt Nyčią, būdamas elektrikas, koks tai leidinys, nes ar vokiškai skaitėt? Ne, ar buvo Nyčias kažkoks išleista? Ne, tai yra tas Šileikus, ar koks ten buvo 28 metų, tas lietuviškas vertimas yra. Kada jis man pakliuvo, rankas jis man pakliuvo vėliau, bet buvo tokie filosofai Sverdiovas, Kuzminskas ir taip toliau, aš citatas rinkdavosi. Kai jie ten tarybiniai kritikai, ten juos ten kritikuodavo, neva, aš ieškodavau labai daug ir rasdavau krūvas visokių citatų, kuris man žiauriai patikdavo. Tiesiog iš to. Tai pirmas būdavo ten, eidamas pas modelį, pasiim, botagą, eik, kokia gera citata šitą, užsirašau į sąsvinį, ten dar kitą tokią. Nu, o paskui, o pirmam kursė jau pakliuvo šitį, bet Zaratus, tada reiškia 38 metų vertimas, aš skaičiau lietuvišką versiją pirmą, smetonišką tada. Bet man užteko kokie 20 citatų, kurias aš prisilasiau iš
iš tarybinių lietuvių filosofų, kurie tarp kitko ir tuo metu buvo pakankamai normalų žmonės ir dabar aš juos labai gerbiu. Vien už tai, kad ir tų citatų prirašė. Tai jos man tikrai labai padėjo. Aš kažkaip, nu, tas Nyčės herojus toks rūstus ir visus turi žiūrėti su panė, kad čia yra minė, o meno minė buvo tokia, pan, nu, tai šiaip savo tiesa, ten galit ir pasiūlyti kartu susimesti išgerti. Tai man labai padėjo Nyčius. Aš gal neklausimą, Vytautą, aš tiesiog noriu pasakyti, kas man labai ypatingai įstrigo, skirtingai nuo šiek tiek jaunesnių tavo kolego, man tas kaimo gyvenimas netrodė orgė, labai sunku vaikui paaiškinti apie bitutes ir gėlytes, kai vaikas mato vištas, kiaulės, karvės, viskas vyksta ant akių ir nereikia daug galvoti, kad pa žmonės kažkaip tai kitaip. Kom aš noriu pasidžiaugti, Vytautai? Aš noriu pasidžiaugti, kad mums visiems siunčiami ženklai yra. Ir labai mažai kas juos supranta ir labai mažai kas juos jais pradeda sekti. Tu gavai ženklus ir pakeitei savo sociumų iš esmės. O čia yra Dievo dovana, kurią tu pasinaudoji pilnai. Už tai tau dėkuoju. Skaičiau su malonumu. Pirmi 5 puslapiai ar 10 buvo labai sunkus, nes aš žemaičių kalbą visiškai užmiršęs esu. Ir tvarkingai parašytą nuorodą turiu pasižiūrėti, žiūrėti, ašgi žinojau. O po to aš jau nustojau žiūrėti tas nuorodas, pradėjau skaityti ir jos labai didelį malonumą. Tikrai knyga parašyta kaip atsiminimas apie savo gyvenimą, o ne apie santvarką. Tas yra labai svarbu. Žmonės gali gyventi visose santvarkose, jeigu jie jaučiasi žmonėmis, o ne kažkokiais tai mažyčiai šitos santvarkos dariniais. Vat čia buvo vien tik ženklų, kad Vytautas ir tikėdamas į tą šviesų Lietuvos rytojų, kad galima įstoti, tuo pačiu metu buvo nepatenkintas okupacija, mes visi praėjome šitą jovalą. Ar dar šiek tiek vyresnis, to jovalo buvo labai daug. Ir iš to jovalo išmokti, paimti tą teisingą būdą, o ne tapti tokių manipuliacinių produktų galutinių, padaryti karjerą yra be galo daug. O sugebėjimas mesti gerti Lietuvos kaime ir miestelio planuoju unikalus. Lengviausiai tau. Ne, nu tai... Miau. Ar sakai, norim čia paklausti? Aš paskaičiau tą prologą, kaip jūs vadinat, vietoj prologą, kai atsintėte kvietimą į knygos pristatymą. Ir dabar visame kontekste Lietuvos šimtmečio, kur paskutiniam dienom čia kalbėjo apie Klaipėdos išvadavimą. Ir man tame pačiame visame kontekste labai užstrigo jūsų to vietoj prologo paskutinė pastraipa, kuris rašo ir dar pasakoja apie sunaikintą Klaipėdos krašto civilizaciją. Ne tik lietuvininkų, bet ir vokietininkų, apie kuriuos net dabar vengiama kalbėti. Apie likusius autochtonus, tarp kurių gyvenau, nors jų bebuvo mažuma. Ir daugiau nebetęsiu, gal man labai įdomu, kad jūs pasirinkote vadinti autochtonais, nes nu, nėra dažnai naudojamas, ar ne, Lietuvoje rašant apie Klaipėdos kraštą terminas. Ir aš nežinau, kiek jūs rašote toliau, nes aš dar neturėjau knygos. Tai labai įdomu, kaip vertinate apskritai tą kalbėjimą apie Klaipėdos kraštą viešumoje arba mokyklose ir ką jūs galvojate. Tai apie tai yra daugiau to esė užaugų Klaipėdos krašte, naujam židiniai, užpenai ar kada buvo, ne? Tai čia nėra, ta tema yra daugiau per asmenybės, aš labai norėjau tos portretus pateikti žmonių, jie tokie lakoniški, trumpučiai, bet jie yra, reiškia, bet jeigu rimtai, tai tema yra tikrai ne iki galo išsakyta. Bet čia mano labai labai asmeninė, labai subjektyvi nuomonė. Pabrėžim, tai tik mano nuomonė, nieko daugiau. Reiškia, man atrodo, kad kūriamas mitas apie mažąją Lietuvą yra šiek tiek selektyvus. Ne viskas yra pasakyta iki galo, ne viskas taip buvo, ne visai taip buvo. Reiškia, net ne visi žmonės suvokia, kad pagrindinis, reiškia, ko yra stebuklingai, reiškia, koks yra stebuklas, tarkim, Donelaičio metai. Tai, kad jis jos rašo savo tiem parapiečiams, kurių jau yra tuo metu jau mažuma. Tolminkėme tuo metu buvo ar tik 30 ar 20% lietuvininkų buvo. Jiems rašo poemą.
Reiškia, kad tai yra, kad šita erdvė nuo 18 amžiaus yra labai labai perėjusi į vokiečių kalbą. Ir kad visi tie autochtonai, lietuvininkai, reiškia, jie pilietiškai laikė save Vokietijos žmonėmis, vokiečių kultūros žmonėmis. Jie didžiavosi to. Jie asimiliavosi, germanizavosi dėl to, kad vokiečių buvo būti kietas reikalas, o cariniai Rusijoje nesimiliuotis. Reiškia, tai yra tokie skirtingi dalykai, bet kaip buvo visą tai naikinama, kaip tie žmonės buvo pravardžiuojami vokiečiais, kaip iš jų buvo šaipomas, kaip kapinės buvo brutaliai naikinamas. 60 metais išleido įstatymą sovietai, kad nebegausimas kaimo kapinėse lietuvininkams laidotis. Paliko tik kokias 5-6 kapinės visam Klaipėdos krašte. Ir kapinės apleistas, pradėjo vokti tvoreles, antkapis, katalikai lietuviai. Perdirbinėti, nugrūžina, reiškia, parduoda kitiems, reiškia, kiti kolektyvinėse soduose, reiškia, tvoreles pasidarė iš antkapių, tų tvorelių voktų ir panašiai. Baisus dalykai, reiškia. Ir tai buvo norma. Aš ten rašau savo esė, kaip, reiškia, darbų mokytojas 9B klasę nusintė į Liuterono evangelikų kapinaitės metalo parnešti. Tai jie prilaužė tvoras metalą, reiškia, ir mes paskui ten tas detalės brūžinom su piryčiams, suprantat? Tai čia tokia yra, sovietai vat, yra toks, bet suprantat, bet kai tai persidavė labai smarkiai, kad ir, iš esmės ir dabar tas kvapas yra. Ten yra tokie šilutai, pavyzdžiui, vis tik yra tam tikra germanofobija, lygi šių dienų, nepilnavertiškumo kompleksai. Sakykime, yra ten tokia yra puiki dainininkė Aleksandra, reiškia, iš Šilutės gimusi. Vakarų Vokietijoje buvo vienu metu viena iš populiariausių Vokietijos estrados dainininkė. Ne, autoavarijoje anksti žuvo su dainininku Salvatore Adamo buvo labai gražus projektas, Stumba Neležė, ta daina, jie dainavo vokiškai, buvo tokį filmą susukę. Fantastiška dainininkė, nėra kilusi iš Šilutės gimusi, 2 metus gyveno, paskui tėvai įsivežė. Tai nieko savivaldybė bijo, bet ką daryti, kad nedaug dėl, kad tik nesirastų koks, nedaug dėl koks vokiškas festivalis, kad tik neatsirastų. Tokia bėda, grįž vokiečiai, viską pasiims tam gal, ajajai, kaip bijom. Suokat, iki to 21 amžius, Europos Sąjunga, o germanofobija yra išlikęs reiškinys. Mes buvom, mažena gali patvirtinti, mes buvom ekspedicijai su vaikščiotojais, rinkom medžiagą Ernstą Rogą, mano bičiulių literonų kunigą. Tai mes užrašėm 20 istorijų, atsiminiau, bet žmonės, kai pasakojo apie tą Liuterono kunigą, jis buvo sakytojas. Reiškia, kai pasakojo apie jį, jie pasakojo ir apie savo gyvenimą. Jie tokių baisybių pripasakojo. Reichvaldas Loras, Liuterono kunigas, Klaipėdoje, ar ne, pasakojo, kai jis buvo vaikas, ant jos striukės svastikas pieždavo. Nu, tai vokietis, tai iš vokiečių gyvenimą tyčiotis. Tai tokia visuomenė, tai aš tos dalykus, reiškia, dabar dar, kažkaip dar labiau jautriai matau, reiškia, ir aišku, norisi apie tai rašyti. Turiu porą idėjų, bet jau. Rašykite. Pavyzdėsim. Visi parašys. Gerai, nebent kas dar tikrai labai labai norit paklausti, kitoti nebepatraudžiausiai. Aš taip tuniu. Ar žmojasi, kad kitos galima? Ne, žiūrėjai, be abejo, reikėtų paėsti vakarienę, tai jau taip vėlai jau bus. O ne, nelabai. Tai jis raškytės už ką. Bet turi klausimą. Apie bebrų konservus. Ai, apie bebrus ir konservus. Ai, aš išmaišau po bebrų. Reiškia, ne, tokia yra istorija. Tomas, reiškia, savo knygą, reiškia, romaną, reiškia, užrašė dedikaciją tokią bebrų belaukiant. Nu, aš jam guodžiausi, kad tie bledis bebrai pas mane namuose, reiškia, kaime, mano persikus nuėdė parazitai, nes patys nesodino, bet nuėdė. Reiškia, ir ten krečia šunybės visokias, reiškia, nei aš juos krečiau, nei ką, nei klausė manęs. Reiškia, tai aš labai tos bebrus mėgsiu keikti, reiškia, nu, ten raudono knygai, tai va Tomas kaip šmaikščiai užrašė bebrų belaukę, nes aš turėjau ten tokius strypus medžius apstatyti, kad jie jų nenuėstų ir taip turėjau, aš sodinu medžius, o jie nuėdė. Čia toks mano toks širdies skausmas. Yra platesnė versija, tai tiesiog paprastai mes su Vytautu šiaip mažai pažįstami esam, bet esam bendravę iš esmės 2 kartus. Vieną kartą man rašant knygą, jis buvo paskaitęs pas save į sodybą ir pasirašiau 5 dienas
Ir mes ten vieną kartą visą naktį praleidom kalbėdami, o penktą ryto Vyto sako, o dabar einam prie prūdo, turėtų bebrai išlysti. Palauksim bebrai. Ir mes nuėjom kito prūdo ir stovėjom ir laukėm bebrai. Buvo tokia migla, vasaros, birželio pabaiga. Ir buvo tokia migla, labai, labai graži diena, aušo. Bet bebrai neišlindo, tai mes su bebrai vis dar laukėm. Tai čia, tavo... Bet esu matęs ir ten ardo bijorybės. Dabar nėra, tarp kitko, du pagavo, o vieną rudinį 18 nukalė. Nesvar, čia jau kita tema visai. Aš apie gyvūnukus šiaip šiltai rašau, nepikiu. Bet su bebrais čia yra tokia fobija, kaip islamofobija, taip yra bebrofobija, mano, tai čia. Nu, vat šitoj vietoj, gamtoj, vat šitoj vietoj ir silpna dieta, mačiau. Tai ačiū Vytautui ir už knygą, ir už kalbėjimo pasakymą labai daug, ir ačiū Jums labai, kad susirinkote, kad ištvėrėte, kad jums buvo įdomu. Knygą vis dar turbūt galima įsigyti, vis dar yra. Kad... Dar yra, Laura, paskui 3-4. Jeigu kas neturite pinigų, susimeskit po kelis, paskui tas, kas labiau norės, tas atpirks iš to. Vytas variantas, sulaukai dabar leidimą. Nu, variantas. Čia yra nuolaida, leidimos kainos yra nuolaida. Knyginose brangių knygų. Gerai, tai ačiū visiems ir... Aš noriu pasakyti savo bičiuliams Mindaugui ir Tomui. Tomui, kad labai puikiai mano moderavo, tai jeigu užtiesiam dovanoti, tai labai labai jums ačiū. Dar čia sukviesiu, kaip rūpkė, jeigu ką pasirašyti, noris, ir čia dar būsiu dar reikšmynėsiu. Nesvarbu, aš esu daug. Paskui pat 24 lygusios, o 36, o 50 buvo atsigavėlis. Palauk, kaip čia net? Nu, jau, apsidėlėm. Galima už kompensaciją, aš nupiešiu katiną. Nepyk čia dėl to. Mes esam taip sėkiojžysim, kad skaičiuojam vienus laikos. Thank you.